poetais negimstama atsitiktinai, jais ir netampama. Poetai ateina paslaptingais takais, atviroms širdims tapdami išsikalbėjimo. Kas mus gena tolumon, pavargstame nuo ilgesio, svajose veržėmės iš vienumos, tenai, kur niekada negrįšime. Kolorado, Great Sand Dunes, gamtos stebuklas. Ten vaizdai ir mintis tampa visuma, vanduo teka, smėlis byra, du amžini kitimai, vykstantis tenai, bet vangos upelis iš aukštumos į tolumą, srūva negrįžti iš atgalios, be palievos smiltelės, skrenda vėjų genamas, nukristi kopą, likti visados, tikėjimo amžinos paskirties, teikti grožį ir prasmingumą, saugoti esmę, manęs tekėjimas, smėlio byrėjimas, amžinybė būties. Įkyri mintis, rezoliucija apie Alfonsą Andriuškevičių, kuriam draugas pasakė, skruzdės irgi turi šešėlius. Ėjome kopomis prie Mičigano ežero, ieškojo skruzdėlės, įsitikinti, jog jie irgi turi šešėlį. Neplikau, gruodžio pabaiga, net ir čia, net ir joms tai žiema, nelemta. O Murakami parašė romaną apie šešėlį atskirtą nuo savininko. Šešėlį nelaisvėje, jį galima buvo lankyti. Čiagi paežerėje aš savo pamačiau, neatskirtas ir neuždarytas. Tik neradau skruzdėlės. Medžiai visai kas kita. Jų šešėlį visada šalia, neatskiriami. Jų šešėliai šviesesni. Galbūt jie paima tiek šviesos, kiek jiems ir tereikia, o mes žmonės kiek tik galim. Mūsų šešėliai tamsėja. Medžiai nejuda, jų šešėliai sklenka visą dieną aplink. Medis žvalgosi. Ežeras neturi šešėlio, žuvis turi tikrai. Žinau, nes tai vienas iš tų neblėstančių, vaikystės atsiminimų, kai palinkus per valtį šoną, kai ir žvejyba užsimirždavo bežiūrint į kuojas, ešerius, šnarinėjančius skaidriame vandenyje ir į jų šešėlius, nuvinguruojančius smėlėtų dugnu. Tada pažadėjau imtis nebaigti skaityti Murakami romaną, pirmiausia todėl, kad pagaliau sužinoti, kas nutiko jo herojų šešėliui, paskui susirasti Alfonso Andriuškevičiaus knygą, paskui perėti lentynas, iškelti neperskaitytas, pamirštas knygas anksčiau ir skaityti. Sužinoti, šešėlį, ar dar esi, ar palikai mane, ar tave atskyrė, tu gyveni tenai, o čia manęs nėra, tik metamorfozė, skruzdėlytė be šešėlio. Tolstant, mėnulis į mus žiūrėjo, du vieniši, du skirtingi, tokie mums įprasti, be galo amžini ir laikini momentai, ilgesio begalybėje, du medžiai tolumoje. Vienatvė, sienos, pasaulio užesys, nebepasiekia, lik nereikalingas, tik tai svajonė, atkakli mintis, ištrunka laisvėn, skrieja ir vilioja, ten, kur šešėliai praeities, kur viskas tavimi atsispindi, keliauja vėl ir vėl, pasiuntinys vilties, misionierius nepriimto tikėjimo. Jis mano neapčiuopiama dalis, pabėganti iš sąmonės suvaržymo, nesustabdau ir nesipriešinu, nes jis tikra būtis, tik jam te patikiu. Vakare per ilgesį tave pakviesti, pasimatymą patirti širdise, naktyje aistra tave paliesti, užmigdyti jausmo glebyje. Pavasaris, mielas laikas gimti, jo vėjyje aš pagavau tave, tikėdamas, kad mums nelemta skirtis gyvenimo darnos sūkuryje. Aš pabudau, nusistebėjęs, tavo atsivėriau tikrumu, neteko ir nebūsiu taip mylėjęs, taip įtikėjęs išsipildymo vilčių, gyventi meilėje ir sutarime, su pakleidimais tik be kalčių, džiaugtis, ko esame užgimę, atpirkti viską tikėjimu, myliu. Pavasaris, gražiausias laikas mirti, skęsti nubyrančiame baltume, einu žydėjime išnykti, galbūt sugrįžti, jauname
žiede. Postscriptum. Aš pavargau gyventi, girdėti priekaištus žmonių, nesuprantu. Aš pavargau ilgėtis, meilę degančių naktų, susikalbėjimo. Aš nieko nebeieškau, savęs nebeturiu, brendu, jaučiu, jau pavargau, gyvenimo kely, klampu, einu pavėjui, be šešėlio. Poetais negimstama, atsitiktinai, jais ir netampama, poetai ateina paslaptingais takais, atviroms širdims tapdami išsikalbėjimu.